Norit pašnekinti? Nu, norim šiek tiek čia. Bet tada sužinojom. Taip, bet tada labai greitai. Jeigu galit pasakyti, dėl ko buvo iškastas ir kodėl atostogas sutrukdė jums? Tai kalbėjomės apie Šarūną Narbutą, apie reagentų pirkimus. Tai tik tiek ir galiu pasakyti, kažkokiu daugiau detalių negaliu. Aišku. Ar rytoj jau darbe būsite? Taip, būsiu. Taip pabendrausiu. Aišku. Ačiū. Nėra už ką, sėkmės.